Aš turiu vieną kolegą iš frakcijos Seime, kur jeigu ten daug diskutuojam ir ypatingai, jeigu kažkas nepatinka, ką aš sakau, jau kaip tavo balsas mane erzina, pradėjau sakyti. Skardžio balsą, ne? Gliau, prašau, kad gumą turėjau. Gerai. Ok. Man atrodo, dabar jau galim normaliai pradėti. Tai pirmiausia, labas Ieva tau. Labas Juste. Labai ačiū, kad sutikai atvažiuoti. Žinok, tikrai jaudulys toks yra nemenkas, nes prieš tai esam pasimatę laidose, televizijoje, dabar pakviesti vienas ant vieno yra toks iššūkėlis. Ir aš prieš tai tau rašiau žinutę, kad tu esi politikė, bet noris tave pažinti įvairiapusiškai, nes ko gero nesi tik tai darbas. Bet nuo politikos vis tiek noris pradėti, nes tai yra, ko gero, didžiausia tavo gyvenimo dalis, bent jau kiek mes matom viešo erdvėje. Ir žinai, aš kai galvoju apie politiką, atrodo, politikai kaip kokie medikai, teisininkai, kad turi būti giminiai kažkas, kad tave paskatintų. Tai kaip tu, Ieva, atsidūrei politikoje? Ar tavo šeima yra labai gal pilietiškai aktyvi? Gal turi kokių, nežinau, politikų, taryboj, miesto ir panašiai? Kaip ten prasidėjo? Pirmiausia, labai ačiū, kad pakvietei. Malonu. Ir man atrodo, svarbu yra politikus pamatyti ne tik iš mažų nuotraukų, kurios na, atsiranda ekranuose, bet atsiranda dažniausiai kažkokie na, įvykiai, kurie intriguoja, kurie sukelia klikus ir taip toliau, bet ir iš tiesiog įvairiau, iš įvairių pusių. Tai kaip aš atsidūriau politikoje? Atsidūriau, sakyčiau, nuosekliu, keliu žengdama, nes jau paauglystėje, kai man buvo 14 ir šiek tiek jau anksčiau, aš supratau, kad man labai įdomu yra visuomeninė veikla. Visuomeninė veikla, tai nu, tuo metu labiau mokyklos tokia erdvė apsiribojo ir dar didesnį kaifą pajutau, kad per tą visuomeninę veiklą galiu daryti kažkokį pokytį. Ir viskas prasidėjo nuo labai mažų tokių moksleiviškų iniciatyvų. Ir tada aš jau 15 metų aiškiai supratau, kad aš noriu studijuoti politikos mokslus, beje, man atrodo, tu irgi tas pamai baigiai. Jo, lyg tą patį baigiam tik tai, kad skirtingais laikotarpis, bet 15 metų, žinok, aš nebuvau supratus, kad norėčiau tą studijuoti. O tu jau tada supratai? Aš jau tada supratau, bet man tada atrodė, kad čia jau kažkas jau arti politikos, nors nu, iš tiesų tai ne. Ir tada įsitraukiau į jaunimo organizacijos darbas veiklą, kuri, na, vis tiek, partneriai buvo ir yra darbo partijai ir tada aš labiau pamačiau miesto tarybos tą veiklą, bet vis dar kaip stebėtojas, nes buvau na, tiesiog moksleivė. Ir tiesą sakant, mano šeimoje nėra nei vieno politiko. Tai aš įtraukiau vat, kažkur 16, gal man buvo ar 15 metų tėtį į politiką ir jisai kandidatavo tada jau su darbo partija į miesto tarybą ir buvo išrinktas ir žodžiu, dirbo ir tada jau mes labiau pažindinome su ta savivalda, su politika ir panašiai. Bet didysis mano kelias prasidėjo tada, kad aš pradėjau studijuoti, vat būtent tas APMI, tada artimiau susipažinau su Viktoru Uspaskich, darbo partijos pirmininku tuometiniu, kuris kažkaip pastebėjo tą mano potencialą kaip jaunimo organizacijos darbas pirmininkė, aš ten tapau ir sako, Ieva, tu nenori pati savivaldos rinkimuose kandidatuoti. Aš sakau, man atrodo, kad aš negaliu. Sako, nu, tai kada tau ten 20 metų bus? Ir, žodžiu, pasižiūrėjom, kad kaip tik verčiasi ir bus tik su jais man 20 metų. Ir ten, tu galėsi dalyvauti, po pusės, kuriam mieste? Vilniaus mieste. Vilniaus mieste. Taip, ir po pusmečio aš jau galėčiau būti išrinkta. Tai žodžiu, kai pradėjom rinkimų kampaniją, tai man dar nebuvo 20 metų ir va taip aš įsitraukiu tą politiką, bet viskas prasidėjo ir tas siūlas išsiviniojo nuo to, kad aš supratau, jog per visuomeninę veiklą aš galiu daryti pokytį ir tas pokytis taip mane kažkaip to adrenalino ir visų kitų žodžių dalykų sukelia manie tiesiog daug jausmų ir tokios energijos. Ir taip yra iki šiol. Mes prieš tai kalbėjom su tavim apie tą etikečių klijavimą, ar ne, nes ir aš ko gero noriu save pateikti taip įvairiapusiškai. Ir pavyzdžiui, kalbant apie darbo partiją. Partija, kuri turi labai daug skirtingų įvairių nuomonių, bet tu kažkaip labai įsiskiri joje. Tu atrodo, kad esi kitokia. Ir aš pamenu, kaip Maldeikienė netgi tave taip gyrė per vieną laidą, kad nu Ieva, tai man labiausiai patinka iš darbo partijos. Ir aš pat galvoju, kiek tu pati pažiūrėjai savyje jautė kažkokio ar diskomforto iš pat pradžių, kaip keitės požiūrės į pačią, tarkim, partiją. Nes kai tave kalbinėjo Viktoras, buvo
tokio pasvarstymo, kad nu, aš gal norėčiau, bet nežinau, ar noriu, tarkim, su jumis eiti? Kadangi aš darbo partiją pažinau, na, va, nuo moksleiviško amžiaus ir pirmieji žmonės, su kuriais susipažinau, buvo Virginija Baltraitė, ne, buvusi Seimo narė ir buvusi Kėdainių merė. Man tie žmonės tiesiog darė labai pozityvų ir didelį įspūdį, kaip labai inteligentiški, kaip labai išsilavinę, irgi daug Kėdainių miestui padarė, nes aš pati esu šiaip kilusi iš Kėdainių ir mano ten prasidėjo ta visuomeninė veikla. Tai aš pažinau darbo partiją kitaip ir susidariau savo įspūdį. Tačiau kai aš atvažiavau į Vilnių, tada tas etikečių klijavimas pasidarė praktiškai ant kiekvieno žingsnio. Studijuose tam pačiam tas apamai dėstytojai klijavo tas etiketės, agitacijos metu rinkėjai, žurnalistai ir taip toliau, nu tai kaip čia su darbo partija dar čia studijuoja tokius dalykus ir nesusivokia maždaug. Bet iš tiesų, na kadangi aš turėjau savo tą tokį stiprų įsitikinimą, aš pažinojau žmonės, manęs tas negazino ir mano buvo toks noras ir ypatingai prieš 10 metų, kaip aš save prisimenu, netgi užsispyrimas parodyti, kad mes netokie darbo partija, netokie. Ir man tai malonu, vat kaip aš išgirstu tokį apibūdinimą, nes vadinasi, tas kažkiek tai veikia. Ir daug yra iš tikrųjų puikių žmonių darbo partijai, bet galbūt ne tiek daug stipriai save viešina, būtent dėl tų etikečių, kurias klijuoja tiesiog visuomenė. Taip. Apie žmogus sprendžia iš visos partijos. Taip. Ir taip yra buvę ten dalykų, vadinkim, ir tos bylos istorija, bet kitose partijos irgi yra buvę labai panašių dalykų ir buvo ir teisminių procesų. Tai patys liberalai, pavyzdžiui. Nu, pavyzdžiui. Bet tokios stiprios etiketės nėra. Taip, Viktoras yra ypatingai spalvinga ir gali būti vairiai vertinamas, bet kas paneiks, kad jis yra na šiaip puikus vadybininkas, irgi labai daug ir kaip politikas sukūręs ir pateikęs puikių idėjų, ten aš nenoriu kalbėti apie jo darbus, bet, bet kas paneiks, kad jisai yra nu, ne tik tai kontroversiškas, bet ir labai daug ko nuveikęs, tai... Tai žodžiu, man tai tas etikečių klijavimas lydi visą gyvenimą ir per partijos prizmę. Ir tai, kad aš amžinai jauna. Yra, kad tu dar vis dėl per jauna. Jo, aš vis dar per jauna. Ir dar vis per mažai patyrus. Ir taip toliau. Tai aš jau su tuo kažkaip susigyvenau. Bet tas noras vis dar parodyti, kažką įrodyti, nu jis dar išlikęs. Tai aš vat, kažkaip to tos energijos, sakyčiau, semiuosi iš to, kad na, aš noriu parodyti, kad viskas šiek tiek yra kitaip, negu jūs įsivaizduoja. Bet kaip turėtų būti sunku, atrodo, tarkim, būtų partija be priekaštų kokia, ne? Nėra tokia. Nu, vat nėra, faktas, bet jeigu būtų tokia hipotetinė partija, žinai, ir atrodo tiesiog, tu esi partija ir gali ramiai daryti savo darbą, nes tiesiog nereikia paaiškinti, kad ta partija yra, žinokit, visai normali gera. Tai toks dvigubas darbas. Ir, pavyzdžiui, kalbant apie studijų metus, aš pamenu, kad tas apamai apskritai yra sunku ten mokytis ir tie dėstytojai turi savo nuomonę, studentus irgi. O kaip tau parodydavo, kad, nu, tai va dabar tu darbo partijai, taip tiesiogiai pasakydavo? Ar tiesiogiai. O ką sakydavo? Labai įvairiai. Galiu kalbėti apie to žmonės, kurie dabar jau yra patys politikai. Pavyzdžiui, mano dėstytojas buvo Laurynas Kasčiūnas. Taip, mano irgi. Ir jis, tarkim, susirinkdavo visas kursas, ten virš 100 studentų, ir ten dėsto kažką įmo pavyzdžius iš nacionalinės politikos, ir visiškai taip netikėtai, praktiškai mažai kontekste atsisuka ir mane sako, o tai ką mano darbo partija? Nu, bet va šitaip va. Tai būdavo tokių tiesioginių pabaksnojimų, būdavo ir tokių, pavyzdžiui, net kaip pakviečia atsakinėti, sulygina ir ten, pavyzdžiui, irgi duoda kažkokią tai užuomeną apie partiją. Labai labai įvairiai. Kai vieno egzamino prisimenu mes pas Ragauską, neišlaikėm ten gal pusę, daugiau negu pusę kurso, nu ten žodžiu, iš teisės. Buvo baisiai sunkus egzaminas ir jisai tiesiog, nu kokį 70% kurso neleisdavo išlaikyti iš pirmo karto. Tai aš kaip paklausiu gerbiamas dėstytojau, tai kodėl, pavyzdžiui, aš neišlaikiau, nes nu, va, čia ir čia atrodo man gerai ir čia. Jis sako, nes mes iš vieno kiemo. O
O tas vienas kiemas mūsų partijos būstinė buvo toj pačioj gatvėj praktiškai kieme. Ir institutas, kuriame jis dirbo ir kur jis ten pasikviesdavo aptarti tuos rezultatus. Aš taip, ką? Tai suprasi, ar čia buvo juokas ar ne juokas, bet yra buvę tokių pasakymų. Bet vis tiek yra kažkokia iliuzija, kad tu darbo partijas ir kažkas bendra šia mūsų kiemu. Ir tada dar būdavo ir išdėstytų tokių paklausimų. Tai kodėl Ieva darbo partija? Nu, aš tiesiog, nu, man atrodo, kad pas mus mažai yra partijų, kurios kalba apie ekonomiką, apie darbo vietų kūrimą, kas man labai atrodo svarbu. Ir sakau, nu, man kažkaip čia atrodo arčiausiai to, kas rezonuoja ir ko labai trūksta politikos kalbėjime, bet politikoje. Tai ne visada tas atsakymas tenkintavo ir taip matydavau tą kažkokį ir nusivylimą. Ir ne tie galbūt tiksliai žodžiais, bet ir kūno kalbagi, ir emocijas, viskas. Ir tu įsisuki tą, kaip benori, vis tiek tas etiketės gauni ir jos taip, jo. Labai sunku iš tikrųjų nuo to etikečių pabėgti. Šiaip iš tikrųjų pamiršau paminėti svarbiausią dalyką, kad dabar tau yra pirma kadencija Seime. Tai su tuo labai sveikinu, nors iš kitos pusės jau pusę kadencijos praktiškai ir nepraėjo. Ir tu iki tos kadencijos politikoje sukėjęs daug metų jau. Ar tu turėjai kažkokį įsivaizdavimą apie Seimą, apie Seimo darbą ir kaip tas įsivaizdavimas pakito, nežinau, galbūt klaidingai kažką manėjai, galbūt kažkas pasitvirtino, kaip buvo, kaip yra? Aš dirbau Seime ir aš dirbau keliose, nu, kaip pareigose, tai turiu tikrai tos, turėjau patirties ir turėjau įsivaizdavimą, nes man teko dirbti vienus metus, kaip seniūno, darbo partijos frakcijos seniūno, tokia kaip referentė, kuri buvo atsakinga už ekspertų korpusą. Tai yra žmonės, specialistai, aukštos kvalifikacijos, padedantis politikams kurti įstatymo projektus, tai paruošintis analitinę visokią medžiagą ir taip toliau. Ir man 20 kelių metų teko jiems vadovauti. Tai aš ten, aišku, keliais kartais jaunesnė už juos. Tai čia buvo labai gera mokykla susipažinti su teisėkūra. Tai aš laikau save viena iš, na, nenoriu čia procentais ar kažkaip skaičiais, bet iš ne visai daug Seimo narių, kurie moka, žino ir gali nuo pradžių iki galo paruošti teisės akto įstatymo projektą. Ir manau, man tai visai pavyksta neblogai. Aišku, aš turiu ir patarėjus su to dirbančiu, bet ką turiu mintyti, kad anksčiau jau man tekė yra dirbti ir pakankamai gerai susipažinti su to darbu. Dar man tekė yra dirbti Seimo pirmininkės Loretos Gružinienės tuo metu sekretoriate, kaip patarėjo vidaus politikos klausimais. Tai irgi tas darbas buvo kartu su vyriausybe, su prezidentūra, su Seimu. Tai aš taip dar plačiau pažinau. Na, aišku, aš dalyvavau politikoje savivaldos daugiau lygmenį, bet teko dirbti Europos parlamente. Tai aš galiu taip sakyti, kad aš pažinojau, kas yra Seimas. Bet pagrindinis skirtumas, kurį paitau pradėjus dirbti tą pirmą kadenciją. Tai žinot, teatras, ar ne? Yra žmonės, kurie sukuria kostiumus, scenografiją, ten dar kažką, ir yra aktoriai. Tai va, tai čia tas, kad aš užlipau ant scenos ir tapau aktorę. Nes labai yra didžiulis skirtumas, labai labai didžiulis skirtumas tarp realaus darbo ir to, ką mes, kaip politikai, mūsų pagrindinis ginklas yra žodis, atliekam, darom, pasirodom tam kasdienybėj. Tai mes ten parodom mažą lašelį savo darbo, bet iš to dažnai pučiami tokie didžiuliai burbulai. Tai vat mes kūrėm daugiausia emocijas. Ir su tuo man, kaip žmogui, vis dar tenka, kaip čia pasakyti, noris sakyti nelietuvišką žodį, bet vis tenka šitą situaciją kažkaip akumuliuoti, nes man atrodo, kad, nu, ai, čia ta komunikacija, nu, jau, nu, kaip sakyt, taigi čia ne dėl rezultato, reikia žiūrėti, ką mes dar galim padaryti per įstatymų projekto prizmę, per kažkokią analizę ir taip toliau, tai aš labiau mėgstu koncentruotis į tą tikrą darbą. Taip, bet rinkėjams kalbėti reikia. Taip, bet mūsų pagrindinė veikla, kurią rodo ir kurią domisi, yra būtent tas kalbėjimas ir užlipimas ant scenos. Tai aš galiu pasakyti taip, aš vis dar mokausi būti aktorė teatre arba politikė Seime. Nuostabus atsakymas, Ieva. O šiaip, kalbant apie moterį Seime,
Visi kalba, mūsų moterų per mažai, moteris turėtų daugiau kandidatuoti, būti parlamento narės. Ir iš tikrųjų mes turime tų moterų organus, ar ne, vat kalbant ir apie Seimo pirmininkę, ministrę pirmininkę. Tai yra labai džiugu ir žinai, vat aš kaip moteris, nebūdama politikoje, galvoju tokias dvi priežastis. Tai pateiksiu jas ir tu man pasakyk, kuri atrodo svaresnė. Iš pradžių atrodo, kad gal moterim tiesiog yra neįdomi ta politika ir mes bereikalą jas kažkaip skatinam eiti, daryti, gal tiesiog tai nėra jų sritis. O kita priežastis, kad tiesiog moteris beprotiškai bijo, nes tai yra vyrų dominuojamas toks pasaulis. Tai ar yra bent logikos mano priežastyse, ar yra dar daugiau priežasčių, jeigu gali pateikti, kodėl mes moteris taip nuneinam? Aš apie tai irgi daug galvojau. Ir tiesą sakant, žiūrint kažkaip personalizuoti, aš manau, kad rasime moterų, kurios sakys, man šita priežastis jūs te tinka, o man šita labai tinka, bet visgi taip susumavus savo tą ilgametę patirtį ir sutikus daug moterų savo politiniam keliui ir kvietusi labai, man atrodo, protingas, išsilavinusias moteris ateiti į politiką, susidurdavau kartais su tuo neigiamu atsakymu, dėl paprasto dalyko ir tai po truputėlį tas keičiasi, bet man atrodo pagrindinė priežastis yra tai, kad mes, moteris, vis dar velkame kokį 70-80% namų darbų visų susijusių ir dirbame pusantro arba dvigubų etatų, uždirbame vis dar mažiau, todėl jaučiame šiek tiek mažesnės prieš savo vyrus. Ir dėl to mums mažai laiko lieka ne tik kad politikai ir domėtis ją ir labiau įsitraukti, bet net savo asmeniniai kažkokiai civilizacijai, savo pomėgiam ir taip toliau. Aš nekalbu apie vat, kažkokius tai atskirus atvejus. Tarkim, man labai pasisekė su mano gyvenimo partneriu, kuris tikrai 50-50 dalinamės tais buities darbais, vaikais, atsakomybėmis ir taip toliau. Bet jeigu aš neturėčiau tiek Simono pagalbos ir mes nesidalintumėm tais rūpešiais per pus, aš ko gero taip pat negalėčiau tiek daug savęs atiduoti politikai, kiek aš atidaviau ir vis dar atiduodu per visus tuos metus. O jeigu tai pasižiūrėsi statistiškai, aš pati ir savo draugės pasižiūriu, vat kas jų namuose velka visą namų naštą, vaikų naštą, dažniausiai tai yra moteris. Ir aš manau, kad tai yra pagrindinė priežastis, kodėl moterų politikoje vis dar mažiau. Todėl aš labai džiaugiuosi, kai vyrai kalba apie tėvystę, kai rodo, kad jie yra tėvystė. Kaip aš tiesiog ir savo vyroje esu dėkinga, kad jisai kartais nevyriškai jis gauna tokių priekaištų, ten pasidalina jausmais arba pasako, kaip ten, tarkim, pas mūsų šeimo yra. Vyrai taip nedaro, taip, panašiai. Arba jis, tarkim, irgi viešai pasako, kaip aš vat, myliu savo žmoną ir už ką myliu, maždaug ką čia seilėjasi, feisbukuose visokios ir panašiai. Tai man atrodo, kad visi šitie vyrai yra verti didžiulės pagarbos, nes būtent jie ir padeda keisti tą santykį po truputėlį ir įgalina moteris eiti, na, šiek tiek tokiais, na, daugiau visuomeniniais keliais, jeigu taip galima pavadinti, ir save realizuoti ir daugiau laiko skirti kitiems dalykams pagalvoti, ne tik tai, ką čia skalbsim, ką čia gaminsim, kur kokį būrelį ką nuvežti, kur ką sumokėti, ten kur dar reikia kokią rinkliavą padaryti ir panašiai, nu, nes taip gyvena didžioji dalis mamų Lietuvoje kol kas. Nu va, radom dar vieną priežastį, prie mano tų poras gal pridėtų. Šiaip, kai tu pakalbėjai apie Simoną, tai taip, Simonas gėjo tėvystės atostogų, ar ne? Nu, kaip galima, priežiūros vaiko atostogų. Kiek kartų jis buvo išėjęs? Jis buvo du kartus išėjęs, su pirmu ir antru vaiku, o su trečiu vaiku jau aš buvau tų vaiko priežiūros atostogų, nes labai labai norėjau irgi patirti. Bet dėl tų pirmų, tai kartu, tai mes jau buvom taip iš anksto suplanavę. Jis nusprendė taip, ar taip. Ne, kad, pavyzdžiui, Simonas eis ir leis tau daryti tuo metu karjerą, ar ne politikės. Šiaip aš pakalbėsim apie tą etapą, bet žinai, vat, ką pastebėjau, kad visuomenė labai skatina vyrus eiti. Tėvystės atostogų, jūs būsit labai šaunuoliai, moteriai padėsit realizuoti save, bet kai vyras iš tikrųjų išeina, tada jį pradeda labai kreivai žiūrėti, kad, nu, vat, kaip keistai, tai kaip kreivokai, gal čia nevyriškas, tu ir panašiai, tai kažkoks, nežinau, paradoksas. Pavyzdžiui, jum tai buvo, kad visi gal skatino, vat, šaunuolį, Simonai, po to kažkaip draugai, žinai, ir gal kreivom akim žiūri, galvo, nu, bet jau kodėl ne jie va, nes taip nu, turėtų būti.
Kai mes tai darėm pirmą kartą, tai buvo 2013 metais, tai šitos visuomeninio skatinimo, kad vyrai turėtų eiti, nebuvo. Tai 95 drąsiai, galiu sakyti, procentai reakcijų buvo, ką? Kaip tai? Kas per nesąmonę? Kam tų vaikų iš vis reikia? Maždaug taip. Nors nu, mes jau seniai norėjom ir planavom, tiesiog nu, reikėjo rinktis ir labai reikėjo atidžiai sudėlioti ir laiką ir taip toliau, nes aš ir studijavaugi. Aš pirmą vaiką jau laukius ten baiginėdama bakalaurą, tai praktiškai apsigyniau ir pagimdžiau. Tada antras vaikelis mūsų gimė per magistrą ir šalia to buvo ir darbas, ir politinė karjera. Nu, tiesiog reikėjo viską labai gerai sustiguoti, o Simonas kaip tik jis norėjo pergalvoti, kaip jis norėtų toliau ką daryti savo gyvenime. Tai mums kažkaip natūraliai taip gavosi gerai susitarti ir mums tai nebuvo joks wow ir mes netokių, kaip sakyt, prielaidų ar ten kažkokių tai pamąstymų neturėjom, kad čia bus nevyriška arba nemoteriška mano atveju. Jums patiem, ar ne, bet visuomeniai kaip turėjo atrodyti. Bet kai mes tą žinią išnešėm, tai praktiškai, sakau, 95 procentai reakcijų buvo absoliučiai priešingos mūsų matymui. Ir nuo pačių artimiausių žmonių, kurie, aišku, taip nepasakė, nu, kažkaip labai neigiam, bet, nu, tu vėlgi matai iš visofono, kad kaip čia dabar tai bus. Ir iki, aišku, visuomenės tų įvairiausių ir žurnalistų klausimų ir socialinių tinklų diskusijų ir įėjimo į laidas aiškinimų, kaip čia taip atsitiko, tai kaip su žindimu, tai kaip čia su tuo, nu ir trečiu, nu tai žodžiu, tikrai buvo to spaudimo, o kalbant apie dabartinius laikus, taip, nes čia jau 22 metai jau 9 metai praėjo nuo šito, tai manau, kad čia priklauso labai nuo tam tikro, kaip čia, socialinės grupės ar visuomenės sluoksnio, kur tos diskusijos vyksta. Nes taip yra žmonių, kurie vis dar galvoja, kad čia yra labai nevyriška ir labai negerai, o jeigu moteris, tai jinai yra tik tai vos ne buka karjeristė, kuriai rūpi tik tai pinigai, o ne šeima, vaikai, ir tai yra labai blogai, nors aš čia tame irgi nieko blogo nematau, nes galvoju, kad kiekvienas žmogaus pasirinkimas ir atviras, sąžiningas partnerių susitarimas, kaip čia bus mūsų šeimoje, yra bet koks variantas yra priimtinas ir sveikintinas, jeigu na, visi mylimi prižiūrėti ir taip toliau. Man tai atrodo visiškai nesvarbu, ar mama, ar tėtis rūpinasi vaikais ir panašiai. Tai tik rodo, kad kaip lietai keičias mūsų ar ne visuomenė, kad vis padarėt kažką 2013 metais, 95 procentai draugų kažkaip nusistebėjo. Ir man atrodo, iki šiol, žinok, dar tikrai stebis, nes kai reikia patiem priimti tą sprendimą, man atrodo šeimoje, kad vyras eis tėvystės atostogų, nu ko gero vis tiek yra tas toksai keistokas pojūtis. Jūs esate iš tikrųjų šaunuoliai, nors ir jūsų tandemas man toks labai įdomus. Tu esi atrodo politikė, žinai, ir atstovauja tokia rimta dabar kaip čia dalį namuose, o Simonas yra turinio kūrėjas, gal tai pavadinčiau, ar ne bendrai. Ir atrodo, kaip du tokie skirtingi žmonės profesinė prasme gali būti viduje, namuose. Tai vat man klausimas, pavyzdžiui, kiek jūs darbo parsinešat į namus? Ar jūs esate tiesiog Simonas ir Jeva, jūs tokie, kokie esat, be darbų? Nu, pradėkim nuo to, kad mes ne tik profesiškai labai skirtingi, bet mes kaip žmonės esam labai skirtingi. Nu, tarsi, man atrodo, kad mūsų ir charakteriai, ir supratimas apie gyvenimą, ypatingai, kai mes pradėjom tik tai savo draugystės kelią, labai buvo skirtingi, bet va, būtent tas priešingumas mūsų, to du skirtingi poliai labai traukia pažinti, atrasti vienas kitą ir pasimokyti vienas iš kito. Tai apie darbą, aš tai sakyčiau etapais. Būna etapų, jeigu, pavyzdžiui, kažkas labai sekasi arba labai nesiseka, tu negali tų emocijų suturėti ir tu būna, kad parneši namo. Nori pasidalinti. Taip, nori pasidalinti, nori aptarti. Jeigu kažko negali išspręsti, bet nori tikrai gauti nuo širdų patarimą, tai pasitari tada su savo artimiausiu žmogu. Tai būna tokių etapų. Būna etapų, kada sau griežtai, pavyzdžiui, aš pasakau, kad jokių kalbų apie darbus ir jokių dalinimus. Ir palieki viską už durų. Šiaip man visai pavyksta, nes aš esu režimo žmogus. Aš disciplina. Labai, labai didelė. O Simonas atvirkščiai. Nėra disciplinos. Atsikelsiu, jeigu man bus gera nuotaika, aš darysiu, o jeigu ne, tai tada
kažkaip kitaip, nu žodžiu, aš kaip nusisprendžiu, taip paprastai man pavyksta laikytis ir tos valios užtenka ir taip toliau, bet kad mes labai daug namie politikuotume, tai tikrai ne, lygiai taip pat kaip ir turinio kartu susėdė, nekurėtų. Jo, bet kartais jisai irgi ateina ir sako, nu jeva, klausyk, bet noriu pakalbėti tokią temą, arba noriu va šitokį dalyką ten kažkokį pareklamuoti, kaip tu manai, ar va tokia idėja, kokias ten, ir jis mėgsta, dažnai tokia provokuojanti, kokį kampą paimti, nu tai jis tikrai taip daro. Ir įsikūnė į visokius personažus, kas irgi žmonės nu, tam tikrą prasme intriguoja, sako, ar čia nebus per daug, ar čia bus įdomu ir panašiai, tai va būna tokių pasitarimų. Bet tai toli gražu nėra pagrindinės mūsų gyvenimo temos ir mes kažkaip labai, sakyčiau, nedaug retai apie tai kalbam. Čia patarimas, man atrodo, kiekvienai porai, žinai, to darbo neprasinešti į namus, nes labai kartais noris grįžti, nori pasipasakoti, bet jeigu tai yra diena iš dienos, tai pradeda gadinti santykius. Netgi man yra tai pasakęs, dabar jau sužadėtinis, kažkaip po kažkurio filmavimo grįžau ir taip noris pasidalinti, gal kažkas ten blogai buvo ir sako, nenoriu, kad darbas, kad mūsų santykiai virstų darbu. Iš tikrųjų, nu, patarimas toks geras, o dar kai turi gal 3 vaikus namie, tai ko gero iš vis patarimų daugiau turėtų egzistuoti. Bet šiaip aš jau pagalvojau, paguglinau, kad tu 3 vaiko ir susilaukai būdama 26 metų, taip? Ir galvoju, vat, kaip, kas tuo metu buvo tavo ir Simono galvoje ir kodėl aš taip klausiu. Dabar mes, moteris, norim pirmiausia padaryti karjerą, uždirbti krūvą pinigų, susikurti gerbuvį, kas iš tikrųjų yra super prieš laukiantis vaiko. Bet kaip jūs taip nusprendėt anksti viską padaryti? Gi tau reikėjo derinti daug dalykų. Iš kur tie grįžto? Kodėl? Kaip? Žodžiu, gal reikia pasakyti taip, kad su Simonu mes taip draugaut pradėjom, kai man buvo 16 metų, ten susipažinom gal kai buvo 15, o draugaut pradėjom, kai buvo 16, tai ta draugystė, na, jau seniai tęsiasi, kaip jau studijavau, jisai atvažiavo, nes jis iš Kauno, atvažiavo į Vilnių ir natūralu, kuris čia taip jau labai blaškysis per daug, nu tai atsikraustė pas mane. Ir žodžiu, mes kažkaip taip apsitarėm, kad nu, jeigu viskas taip rimtai dėliojasi, tai reikėtų čia tikriausiai žengti tos visus žingsnius ir kas buvo įdomu ir aš ir jisai anksti norėjom vaikų. Nu, kažkaip labai norėjosi kurti, dalintis ir kažkaip labai norėjosi tų vaikų. Čia aš nežinau, kiekvienam žmogui labai skirtingai. Žinau, moterų nuostabių ir su vaikais labai gražiai užsimančių, bet sako, nu, vat nenoriu dabar. Nenoriu savų gal atsakomybės per daug ar dar kažko. O mes labai norėjom. Gal dėl to, kad gerai neįsivizdavom, kas tai yra, bet žodžiu, mūsų buvo toksai susitarimas, kad nu, kokius 5 tai jau tikrai turėsim. 5 vaikus. Dievas, aš nesuprantu, kas mūsų galvoje tada tikrai buvo, nes kai gimė vienas, po to iš karto antras, nes tarp pirmų vaikų yra tik tai metai ir keli mėnesiai skirtumas. Labai nedidelis jo, tai tada supratom, kad nu, gal 5 jau ne, tada krito iki 4, kai gimė 3, tai galvojom, kad gal 3 ir užteks. O gal ir ne, pažiūrėsim dar ateity, bet žodžiu, mes norėjom vaikų, gal taip paprastai atsakant, mums visai neblogai sekėsi ir sekasi, aš manau, juos auginti. Mums tai ten teikia džiaugsmą ir kažkaip nusprendėm, kad viską mums kartu ir pavyks daryti. O kadangi aš mėgstu paplanuoti ir pas mane taip tiksliai turi būti ir vaikai tarp rinkimų gimė, nu, nes mes taip paplanavom ir panašiai, tai kažkaip tai galvoju, kad visai čia kažkaip gerai viskas klostosi ir kodėlgi ne. Ir nu ir va, ir viskas, ir visko jam užtenka, ir mums viskas gerai, tai kažkaip tai noriu gal padrasint, jeigu galiu čia įkvėpti, kad gimdykit, suspėsit viską padaryti to pačiu metu. Nes niekas niekur nepabėga, jeigu tu esi savo srity profesionali, jeigu tu galbūt turi ką mėgsti, net nebūtinai, kad dabar jau esi pasiekus kažkokį karjeros, pika, ar netgi kažkokie tai laipteliais labai daug palipėjais, bet yra ką mėgsti, ko domiesi ir kas sekasi, tai visada tokie žmonės bus reikalingi. Nesvarbu, ar tu turi vaikų, ar neturi vaikų. Padarysi patrauką, nepadarysi patraukos, ar nebūtų viskas atostogų. Viskas bus gerai, taip, tai aš kažkaip tai labai, labai, labai drąsinu ir galiu tai pasakyti drąsiai, kad prisimenu, kai pirmas vaikas gimė, man buvo 22 ir ten 23.
Tai tada labai buvo lengva keltis naktimis, atrodė iš vis čia lengva viskas. Nu, tarsi, ir tos energijos atrodo daugiau, jau kaip 26 ir jau atrodo kažkaip sunkiau. Aš dabar, pavyzdžiui, pagalvoju, aš einu miegoti su vaikais ir keliuosi anksti. Ir jeigu dabar per naktį dar reikėtų keltis ten kokius kelis kartus, velnės, aš nenoriu skambėti kaip kokią pensininkę, bet tikriausiai būsų sunku. Tai neveltų yra tas, na, toksai... Biologinis laikas, vadinamasis. Taip, ir neveltų, va, tos ir mūsų močiutės, turėdavo po daug tų vaikų, ankstyvam amžiui, ir atrodo, kaip čia jos, nu, nes kai tu esi labai jaunas, kažkaip viskas lengviau. Turi tos energijos daugiau, ne? Aš šiaip, žinau, kalbant apie vaikus, turiu tokį plėtką. Taip. Žodžiu, čia vasara buvo taip, kad viena pažįstama, jinai nežino, kad aš tave žinau. Na, o mes vis tiek daugiau mažiau esam pažįstamos per laidas bent jau, ne? Taip. Ir tai man sako, žinok, jūs teme su vyru buvom vasarą Palangoj, prie jūros gulėjom ir sako, mačiau, vat, Jeva, Kačinskaitė, Urbonienė, su savo vyru, su vaikais. Ir sako, tie vaikai tokie, sako, išauklėti, taip gražiai, vat, kalba, bendrauja. Ir galvoju, va, čia toks komplimentas Jevai, tik neturėjau niekada, nu, progos pasakyti. Tai iš tikrųjų, va, taip iš šono, labai faina, kad lietuviai ne tik apdergia kartais, bet ir komplimentų duoda. Tai, va, ir turėjau paklausti, Jeva, kokia filosofija, kokiom taisyklėm jūs auklėt vaikus, kad netgi viešoje vietoje žmonės pastebi, kad, nu, šitie vaikai yra kažkaip jau taisyklingai išauklėti. Labai malonu, labai ačiū. Iš tikrųjų, apie vaikus gaunu tokių atsiliepimų ir tas mane džiugina. Kartais, aišku, turim vieną vaiką itin jautrų, tai kartais tas itin jautrus paaiškina ir suaugusiems, kaip suaugęs dalykus, kurie jiem nepatinka ir tas kartais ir suaugusiems nepatinka, tai gaunu ir tokių, kaip čia tas vaikas mums aiškina. Bet šiaip labai dažnai iš tikrųjų gaunu tų atsiliepimų ir aš manau, kad čia nėra recepto, nėra specialios filosofijos ir panašiai. Gal yra toks pagrindinis dalykas, kuo mes vadovavome su Simonu, tai yra nemeluoti vaiką, nu maksimaliai kiek tai išeina. Tam, pavyzdžiui, apie kalėdų senelį vis dar meluoja, nu, nes jie tiki. Bet, nu, tarsi, čia toks pozityvus dalykas, bet čia stengiamės nemeluoti vaiką. Tada kalbame su jais kaip su suaugusiais. Vėlgi, nu, nuo tokių pavyzdžių, aš esu vaikams, pavyzdžiui, parodžius, kas yra gimdymas, iš kur atsiranda tie vaikai. Ir mes aptarnėjom įvairiausius dalykus. Mes aptarnėjom, kas yra seksas su jais. Nebijot apie tai kalbėti? Oi, kokie drąsūs tėveliai. Gal ne taip detaliai, kaip galima būtų įsivaizduoti, bet jų amžiaus suvokime mes aptariam tos dalykus, kad sukurti ryšį, kad sukurti pasitikėjimą. Ir tikrai daug kalbamės. Nu, va tas toks gal jų požiūris, iš mūsų požiūris į juos, kad mes pagarbiai jų žiūrim, gerbiam jūsų jausmus, gerbiam jūsų klausimus, skiriam laiko. Mūsų pagrindinis laisvalaikis yra su šeima. Taip, mes tikrai skatinam visas poras pabūti ir dviese ir patys tengiamės taip padaryti, bet peretai ir daugiausiai tiek būnam su vaikais ir tą laiką stengiamės išnaudoti pokalbiam, tokiam prasmingiam laiko praleidimo būdam, kad susikurti ryšį. Nes mes kažkaip esam įsitikinę, kad jeigu tu tą ryšį susikursi nuo mažų dienų, jis tikriausiai išliks iki pat jau, kol vaikai suauks. Taip, jo labiau, kad paauglystė vis tiek artėja, ne, ko gero, tai... Tikrai mes dažnai jau paminim, nes mūsų vyriausiai beveik 9, nu, čia vat liko kelios savaitės iki 9 metų gimtadienio, tai jau išlenda tokia po truputėlį paauglystės atspindžiai, jeigu galima tai pavadinti, tai sakom, nu, tu jau netruks daug laiko ir 3 paauglius turėsim namie. Tai, nu, tikimės, kad mūsų šitas filosofinis receptas, kurį esam nusisprendę ir kurį dėgiam, suveiks ir nebus sudėtinga labai paauglystė. Jeva, dar trumpai norėčiau grįžti į tavo darbą ir paminėti vieną aspektą, kuris ne visiems yra malonus, tai yra viešumas. Ir aš pamenu, kaip tu laidoje minėjai apie tai, kad Palangoje berods kažkur buvai ir žmonės tave susistabdė, pradėjo ten klausti visokių klausimų, nu, žodžiu, gali bet kuo kaltinti. Ir vat, man labai įdomu, kiek tave tai erzina, nes, pavyzdžiui, aš kai nuvažiuoju kokį pajūrį, aš tikrai nenorėčiau, kad žmonės prie manęs eitų ir kažkaip kalbintų, jie labiau, kad jeigu su kokiu maudymosi kostiumėliu stovi. Tai kiek tu dėmesio sulauki ir ar labai erzina tave? Nesu aš mega žvaigždė, kad jau čia labai daug to dėmesio sulaukčiau, bet tai būna atpažįsta. Kartais tas dėmesys labai padeda, o kartais labai trukdo. Tai
Nu, pavyzdžiui, galiu tokių praktinių pavyzdžių gal pateikti. Tarkim, stovi kur nors eilėje ir jau matai, kad labai jau tau reikia skubėti. Dega. Jo dega, nu, nes, pavyzdžiui, tikrai dega į posėdį kokį. Ir tu gali žmonių paprašyti, gal galėtumėt, ir jie dažnai taip įsižiūri. Mes, man atrodo, pažįstami. Arba iš karto atpažįsta ir, nu, bet praleidžia. Tai, tarkim, tokiais atvejais, tai, nu, labai malonu ir tai padeda. Ten kokioj poliklinikoj. Irgi labai dažniausiai su tokiu malonumu ir visur greičiau kas nors ten pavyksta. Nu, aš nežinau, ar kiti taip susidarė, bet man bent jau taip, nu, tikrai nutinka ir aš džiaugiuosi to. Malonu, tai labai. Būna situacijų, kai, nu, tikrai būna nemalonu. Ten, pavyzdžiui, nežinau, rinkimo agitacijos metu darai kampaniją door to door ir paskambini, kuo nors duris ir bandai, pavyzdžiui, pristatyti, oi, čia darbo partija, vagys, jūs ten ir taip toliau. Tai būna tokių, kur labai labai nemalonu. Ir būna tokių, kur aš sakau, gyvenimas ir aš visai to džiaugiuosi. Toj pačioj ten ar Palangoje, ar Vilniuje būna žmonės prieina ir, pavyzdžiui, ką nors klausia, tai ką jūs ten užsiminėjat, nereikalingais klausimais, ar rimtų klausimų nesprendžiat. Ir, pavyzdžiui, atrodo, kad žmonėm nuoširdžiai rūpi ir aš skiriu laiko paaiškinti, nes man atrodo, kad čia yra svarbu ir čia yra mano darbas. Tai būna visokių tų situacijų, tas viešumas yra, aš kaip sakau, pasirenkamas. Jeigu aš nenorėčiau būti vieša, tai aš neičiau į laidas, sėdėčiau tyliai tam Seime, nedalinčiau komentarų, mažai kalbėčiau, praeitų tie 4 metai, nieks nežinotų, kad aš ten buvau, arba žinotų, kad kažkokia buvo Kačinskaitė Urbanienė, bet niekas nežinotų, nei kaip jinai atrodo, nei ką jinai kalba, nei kokius darbus darė, bet ašgi pati pasirinku ateiti čia, ateiti kitur, kalbėti, pasakoti ir nu, tai yra kaina, kurią aš moku už tai, kad aš pasirinkau eiti šito keliu. Tai normaliai žiūri, būna visko, bet dažniausiai, sakyčiau, tas na, dėmesys yra pozityvus ir jis visai kažkaip mane maloniai nuteikia. Tai. Šiaip norėtus, kad daugiau politikų taip mąstytų kaip tu dėl tų darbų, vat, pavyzdžiui, kad parodyti, ką dirbam, paskelbti, pasikalbėti su rinkėjais, nes aš pamačiau tavo Instagrame, kad tu labai daug dalinies iš tikrųjų, kokie planai, kas vyksta, apšvietė ir ne visi taip daro. Ir tu esi tokia labai aktyvi ne tik pačiam Seime, bet ir už jo ribų. Ir aš pamenu, kad, pavyzdžiui, kai buvo ta sausio 13 diena, ar ne, ir buvo laisvės gynėjų diena, ir tu labai kaip nuo širdžiai parodė savo emociją, kai vyko protestas, sakykime, ir buvo politikai, ir netgi savo ašaras parodė. Ir aš nežinau, pavyzdžiui, kokių komentarų sulaukiai, bet man tai atrodo, pirmiausia, kad tu esi žmogus, ne tik politikė, kuri iš tikrųjų kuriai skauda, nes man atrodo, kad daugelis skaudėjo, kad tokia valstybė svarbia diena vyksta tokie dalykai. Tai ar, pavyzdžiui, susilaukiai va tokiais momentais, kokių pasakymų, kad, nu, va, boba atsiprašant, verkia čia dabar prie to Seimo atsistojus. Tai tada tai tikrai susilaukiu ir iki dabar dar kartais, kars nuo karto susilaukiu, kad maždaug jeigu tu esi silpnas, tai politikoje tau ne vieta ir tu čia neturi teisės nei verkti, nei rodyti kažkaip savo emocijų, nei dėjuoti ir panašiai. Ir iš dalies aš sutinku, kad silpniem žmonėm politikoje ne vieta, nes nu, ten gali sveikatą tiesiog susigadinti. Bet ginčiuosi dėl to, kad mes visi esam žmonės. Ir tuo metu aš neverkiau dėl to, kad, nežinau, vaikas susirgo ar ten dar kažkas. Man natūraliai visos emocijos prasiveržė, nes aš mačiau ir matau, kaip mes dirbam, kur yra prioritetai, kiek kartais yra daug nežmoniško nesusikalbėjimo tarpusavyje, nepagarbos vienas kitam ir manęs tas netenkina. O tuo metu per sausio 13 kodėl aš ir pravirkau ir išėjau iš tos ceremonijos, nes vertybiškai man buvo per sunku ten būti. Mes tokią svarbią dieną vieni iš kitų vaipėmės. Sakau mes, nes aš stovėjau politiko pusėje ir mačiau tą pašaipas, tą tokį pasityčiojimą iš žmonių, kurie atėjo pareikšti na, savo pilietinę poziciją klausimais, kurie nepatinka, kas vyksta valstybėje, nepatinka, kas vyksta vyriausybėje, Seime ir panašiai. Tai man atrodo, kad reikia gerbti įvairias tas nuomonės ir va tas vaipimasis man kažkaip labai vertybiškai blogai surezonavo ir aš norėjau išlieti tas emocijas ir net nežinau, kodėl aš tai padariau viešai, nes tai nebuvo sąmoningas sprendimas paverkti į Instagramo profilį. Tai buvo kažkaip natūraliai, kad stop, užtenka, mes turime vieni kitus girdėti, įsiklausyti, negalime šitai elgtis ypatingai viešoje erdvėje, kur
tiek daug žmonių mus mato ir tuo metu ten tas renginys buvo filmuojamas ir tie žmonės, kurie šaukė baubę, kuriuo aš irgi nepateisinu, nes galima na, kažkaip normaliau išreikšti tą poziciją, irgi matė ir tas vaipimasis ir to šaipimasis, tai žodžiu, tuo metu man atrodė, kad taip reikia pasielgti ir aš tai pasielgiau visiškai natūraliai, o dabar dėl tų viešinimų, tai irgi būna tokiais etapais, aš pasakysiu. Kartais man labai daug norisi papasakoti, kas vyksta ir kas vyksta svarbus. Kartais man nesinori iš vis kalbėti, nes jeigu atrodo kalbėsiu, tai kalbėsiu vien tik negatyvą. Nes tarkim atsiverti darbotvarkį ir matai, kad čia dega klausimai dėl energetikos, ten dėl infliacijos ir taip toliau, o mes svarstam nu visokias nesąmonės. Pavyzdžiui, kokius metus pasiskelbti dainų šventės metais ar panašiai. Ten dar kokie nors. Nu, tarsi, kur nu, tikrai ne pirmą eilio svarbumo klausimai, o jie atsiranda darbotvarkį. Tai va tas kartais taip išmuša iš vėžių ir nesinori vien tik to negatyvo pilti, nes vėlgi tai reikia suprasti, kad tu esi atsakingas už tai, ką kalbi ir kokią nuomonę formuoja apie tą instituciją ir apie ten dirbančius žmonės ir kokį piliečių santykį su valstybe kuri ir atrodo, jeigu tu nuolatos tą negatyvą kursi, nu tai ir žmonės mažiau pasitikės ir panašiai, tai norisi protingai tai daryti ir kartais tiesiog jeigu būna ūpas, tai daugiau pasidalinu, o kartais susilaikau nenorėdama sąmoningai, nenorėdama tos ryšius, kurie ir šiaip pas mus pakankamai trapus, ten pasitikėjimas valstybės institucijoms. Dar negatyvoj pilti, ne tokio. Dar labiau trupinti, dar labiau, kaip sakyt, padėti jiems irti. Tai čia irgi labai priklauso nuo situacijos ir aš nežinau, iš tikrųjų, vat, pavyzdžiui, kaip vertina žmonės. Ar čia vertina, kad tai ką čia, vat, per emocijas, emocijom vadovaujasi. Bet darau aš taip, kaip jaučiu ir kažkaip, nežinau, kaip atrodo man atrodo taip teisinga. Taip. Taip, nu, sakau, man pasirodė pirmiausia kaip žmogus, kuriam iš tikrųjų labai skauda, o apdergti, ko gero, žmonės yra linkę nuolat, žinai, kažkas nepatinka, ypatingai, kadangi tu esi politikė, tai dėl visko kalta, gal net dėl klausimų, kurių netgi tiesiogiai nesprendi, bet nu, taip jau yra. O šiaip kalbant apie tuos socialinius tinklus, Instagramą, Facebooką, ką aš pastebėjau ir kas man labai patiko, kad tu dalinies ne tik savo politikės kasdienybę, ar ne, bet ir savo asmeniniu gyvenimu, nuotraukos su šeima, su Simonu, su vaikais, šventės ir vat galvoju, ar tu darai tai organiškai, tiesiog labai natūraliai, ar tiesiog nori parodyti žmonėm, kad aš Jeva esu ne tik politikė, aš irgi turiu gyvenimą. Ne, tai darau kaip žmogus, nes nesvarbu, ar aš čia Seime, ar nesime, aš kažkiek tai darau. Aš nedarau to labai intensyviai ir kartais gaunu bart nuo savo ten tų sekėjų vadinamų ar stebėtojų, kad nu per mažai Jeva galėtum daugiau pasidalinti ir ten maždaug nuo visokių jokingų dalykų, nuo receptų pavyzdžiui, nu ką tu ten prašo gamini, žmonės, kad taip, receptum pasidalintum. Taip, ką tu ten gamini vaikam pavyzdžiui, nes Simonas šiaip dažniau būna apie tai pakalba ir tada ten tarkim jo paklausė žmonės receptų ir jis sako, Jeva gaminu, nu ir tada žmonės man pradeda rašyti. Iki pavyzdžiui, iš kur, nu kaip, grinai kaip influenceriu, iš kur suknelė pirkai, koks tavo lūpų peštuko numeriukas ir kremą kokį naudoji, nu tarsi labai įvairių dalykų asmeninių tokių klausė ir aš pasirinkau apie tai nekalbėti, aš labiau tokiais, na, asmeniniais gyvenimo įvykiais pasidalinu, kurie man svarbus. Šventėm progom arba jausmų to akimirkos, jeigu vat pajaučiu, kad tuo galiu pasidalinti ir noriu, tai paimu ir padarau. O kartais praeina ir, o dieve, aš nei vienos nuotraukos net nepadariau. Nu, tarsi, nes džiaugiuosi tą akimirką. Jo, ir pamirštu. O kalbant apie tuos, iš kur tavo rubelį, iš kur tavo ten lūpdažys ir panašiai, atrašai bent privačiai tokias žinutės ar tiesiog ignoruoja žmonės? Ne, atrašau. Ne iš karto dažniausiai, bet tikrai atrašau. Ir net, pavyzdžiui, esu ir padovanojusi suknelių, nu, nes tarkim, kadangi kokie ten vienai progai, tik tai nusiperki ir ne, nu, tiesiog jau žinai, kad nebeužsidėsi, o aš labai sąžiningai tingiu ir nemėgstu užsiminėti pardavinėjimais ir taip toliau. Ir, pavyzdžiui, žmonės ten pasitirauja ir ten kažkokios moteris, iš kur pirkai, ten labai graži, ir aš paklausiu, o koks jūsų dydis? Ir ten, pavyzdžiui, atitinka,
Sako, aš galiu atsiųsti. Nu, ir vat, kaip reaguoja žmonės, nes jeigu puikiai. Man tai, būtų, žinai, šiaip puikiai. Gal suknelė nemokamai yra faina, bet jeigu dar politikė atsiunčia tą suknelę, tai iš tikrųjų gal netgi sakyčiau, sėkmės ženklas galėtų būti. Ne, puikiai, tai aš visiškai paprastai, natūraliai ten, kai kurie pasiūlo ten, gal galėčiau kažkiek sumokėti arba bent užsiuntimą ir panašiai. Nu, tai buvo įvairių situacijų, dažnai buvo, kad... Nes būna žmonių, kurie tikrai pakankamai dažnai kreipiasi su pagalbos prašymais. Ten, pavyzdžiui, nuo sudegė ten stogas iki neturiu kaip išmaitinti savo vaikų. Ir tikrai žmonėm, man atrodo, kad politikai labai daug uždirba. Ir kreipiasi pagalbos, grinai finansinės. Tai, pavyzdžiui, yra buvę, kur aš ten kažkokia, nu jau tokia, vadinkim, geresnė suknelė, kur tikrai buvo brangesnė. Esu ir padovanojus, bet su tokiu prašymu, kad nu, bet jeigu norit kažkiek atsilyginti, tai toks sąskaitos numerikas galit pervesti kiek norit, tarsi nesvarbu suma. Ir tos pinigus, kadangi ir šiaip kars nuo karto paukoju, tai va taip ir atsitinka. Bet o kaip jauties, kai sulaukiu tokių prašymų finansiškai padėti, nes kažkaip būtų, man atrodo, kaip ir labai nepatogu parašyti, kad ne, bet taip irgi negali sakyti, nes realiai turi ir savo šeimą, turi 3 vaikus, yra tiesiog negali visų savo pinigų išdalinti dabar tiesiog svetimų problemom, žinai, spręsti. Tai kaip tu reaguoji tai? Plus, kad esi viešo žmogus, tai, žinai, irgi gali sklis gandas. Va, paprašiau, kad padėtų kažko, žinai, gal tik tai 10 eurų pamelavo žmogus, o jie va, atsisakė padėti. Kaip tu tai? Labai sprendžiu pagal situaciją. Jeigu, pavyzdžiui, tai yra tikrai ten sudegė namas, arba ten nori kažką įsigyti tokio didesnio, kur aš suprantu, kad mano tas indėlis, nu, niekaip neprisidės, tai aš stengiuosi nukreipti institucijas arba į paramos fondus, kur galėtų žmonės rasti tą pagalbą ir padėti spręsti tą situaciją, bet asmeniškai neprisidedu. Nes tiesiog, nu, tai yra, nu, neįmanoma. Bet ypatingai, kas susijęs su vaikais, nu, man jautru. Aš nežinau, nors ir nedideliai žingsnis, bet aš mėgstu prisidėti ir, tarkim, ten uniformos, ten kokią dalį nupirkti, arba ten, grinai ten buvo, kur pervedžiau tiesiog pinigų mišinukams. Tai nėra didelės sumos, tikrai. Tai bet vis tiek pagalba kažkokia žmogui. Taip. Ir gal kažkas sureaguoja, kodėl tik tiek, nu arba tik tiek, nu, ta prasme, galbūt yra ir tokių dalykų, bet man kažkaip, vat, kas susiję ypatingai su vaikais, tai yra jautru. Ir aš sprendžiu pagal vat, tas aplinkybės, kurias pateikia man, stengiuosi, kiek įmanoma jas pasiaiškinti, nukreipti, jeigu nepavyksta niekaip išspręsti, tai ir pati padedu finansiškai ir dar paprašau kas nors, kad dar padėtų. Man tai šiaip labai jokinga, kaip tu pasakė, kad žmonės galvoja, politikai beprotiškai daug uždirba. Tai. Ir atrodo, ta informacija yra viešai prieinama, tu gali pasičekinti, kiek kas uždirba. Ir aš labai dažnai, pavyzdžiui, pakalbu su draugais, kad kokio sveiko proto turi būti žmogus, tiksliau tariant, gal nesveiko, kad eitų į politiką. Kad, apasme, pagal mane, tai yra visiškai dėjinis darbas, tu turi būti, nežinau, tiesiog gimti, ko gero tam darbui, nes mes ir esam anksčiau kalbėję, beros, kad per laidą, kad kiek ten, kelis tūkstančius uždirba beros, ar ne, tu taip. Tūkstančius Seimo narys, na, jeigu bet ten komitetų, kokiu, aš nežinau, taip. Kaip ten skaitos, tai kas tai yra 2000, kai tu įvertini, kiek reikia dirbti, jūs atostogų neturit, jūs esat vieši, nu, taip. Prasme. Jo, darbas turi nedaug privalumų, bet turi labai didelį pasitenkinimą, jeigu kas nors pavyksta. Nu, tai tas labai daug duoda tokio dopamino ir tada ten viskas skleidžiasi. Ir, žodžiu, labai, labai spagu. Ir darbas turi labai daug adrenalino. Mes žinom, kad nuo adrenalino žmonės tampa priklausomi. Tai mano vyras tikrai mane vadina neretai priklausoma. Tai aš ir prisipažįstu. Nu, esu aš priklausoma nuo to darbo. Kartais visą vis stengiuosi kažkaip patrišti ir truputėlį kažkaip pasukti, kad, nu, tiek daug neįnikti, bet, nu, man patinka. Vėlgi, būna etapų, kada ieškau daugiau balanso. Nu, kažkaip, nu, negalima viso tik tai dėmesio sukoncentruoti vieną sritį. Nu, ir tada susigalvoju savo užduočių, ten kažkokius mokslus ar kažką, nu, taip truputėlį tą laiką tiesiog taip persuku ir natūraliai tada tenka paskirstyti tą dėmesį. Ir pamatai, aha, atsiveria kažkokie dar
nauji požiūriai ir truputėlį kažką gali naujo ir pritaikyti. Ir visai čia gerai. Ir tada vėl labiau įnyksti ir vėl save taip. Nu ir bandai kažkaip tai subalansuoti. Nu, bet kai tu pasakai, pavyzdžiui, balanso paieškos, kažkaip galvoju, joga, meditacijos, sportas, nu kad yra džimo, tarkim, salė, ar ne? O tu paminėjai kažkokius dabar mokslus. Nu, atsiprašau už tą žodį kažkokius, nes tai yra du nerealūs dalykai, kai žmogus tobulėja, bet egzistuoja pas tave tiesiog va, toks paprastas polisis, nežinau, ne Netflixas. Taip, aišku. Nu, Netflixas tai ne kiekvieną dieną, bet egzistuoja. Tarkim, aš rytą pradedu visada nuo mankštos ir nuo nedidelės meditacijos. Nu, bet tokio susiemimo, pakvepavimo, pagalvojimo, kas man yra svarbiausia, apie tokį aiškumą. Ieškau tokio aiškumo, vat, ką aš iš tos dienos. Bet tu viena pati, ar ne? Tai yra laikas visiškai taip, tik tai tau. Taip, tavo. Kai dar visi miega. Taip. Tai tokia, nu, ir, gal sakyčiau, maldelė, nu, vat kažką, kas man svarbu, kaip praeinu ir kartu tiesiog stengiuosi nuraminti tas mintis ir susikoncentruoti. Tai netrunka ilgai, bet kiekvieną rytą aš taip pradedu. Tai sakyčiau, kad šiaip tai daug yra, nu, nes vėlgi tas toksai periodiškumas, man atrodo, jis įduoda neblogą efektą. Vakare irgi stengiuosi prieš užmiegant padėti telefoną ir paskaityti knygą. Tai kartais paskaitau pusę puslapio ir nulūžtų, kartais paskaitau 20, kartais ir daugiau. Nu, žodžiu, įvairiai būna, bet stengiamės šitaip kažkaip daryti ir Simonas irgi, nes nu, tai gerai yra. Nu, nes ir tie ekranai prieš pat miegą nelabai sveika. Ir šiaip, kada dienos metu, bent jau aš tai nelabai randu, kada knygos paskaityti. Su Simonu pažiūrim, nu, kokius tai serialus. Nu, kas nuo karto. Pažiūrėti, žiūrėti. Nežinau, gal net parekomenduot kažką galėtum. Dabar bijau pasakyti, kaip skamba ta Game of Thrones priešistorė, bet dabar pradėjom žiūrėti kaip tik tą priešistorę, kaip pavadimas dabar nežinau, bet žodžiu, nu, patinka mums fantastiniai ir kažkokia tokia Simonui tai labai patinka, labai sudėtingi, bet kai mes kartu žiūrim, kažkas tokio. Kaip tik norėjau klausti, ar žiūrit, pavyzdžiui, kažką labai paprasto būna, komedijos, kažkas šeimai, žinai. Aš tai gal mėgčiau, bet labai Simonas nemėgsta. Tai aš gal to poreikio savo to labai lengvam turiniui ir nepatenkinu, nes nelabai turiu su kuo gal patenkinti, kartais susesi. Vat kaip mėgstat, ar ne? Pažiūrėt kažką labai tokio labai lengvo ir kažką tokio banalaus, nu tiesiog, kad mergaitiško, žinai. Taip. Tai va būna, bet aš nesu ta žmogus, kuris rinktų. Aš galiu planuoti ir rinkti ten keliones, maršrutus ir panašiai, čia man patinka ir viskas gerai. Bet aš nesu iš tų žmonių, kuris rinktų filmus, serialus, domėtųsi tais dalykais. Nežinau. Tiesiog, ką duoda, ką parodo, tai, ne tą ką žiūri. Parodo, tai žiūri, nes Simonas už tai šeimoje atsakingas. Ir aš esu labai patenkinta tuo turiniu. Man viskas labai tinka, tai aš pasiduodu. Ir čia yra mums tas laikas kartu namie. Taip, va. Nu, pavyzdžiui, bet knygose, ne, paminėjai, ką dažniausiai rinkės skaityti. Ar tai yra konkretus žanras, pagal rekomendacijos kažką pasirinkė? Neseniai pradėjau skaityti romanus, nes aš laikiau, kad romanai, tai čia švis yra tokia popsinė sritis, kuri yra visiškai nepadedanti tobulėti. Tai labai mėgau, ypatingai anksčiau, psichologinį, filosofinį žanrą, biografijas ir panašiai. O dabar po truputėlį įsileidžiu romanų. Tai pas mane taip gal dominuoja truputėlį tokio filosofinių, psichologinių paremtų faktais, mokslų ir miksas su romantika. Taip. Ir nebūtinai romantika. Pavyzdžiui, labai gerą romaną skaičiau dabar paskutinį šaltinis. Tai tokia sudėtinga pakankamai knyga, ten romanu gal nepavadinsi, bet pagal žanro tai romanas. Taip. Tai apie architektus, kaip sakyt, scenarius apie architektus ir jų kūrybą ir gyvenimą, o realiai pati knyga yra apie kas tas žmogus, kokia čia jo yra prasmė, kaip mes žiūrim į dalykus skirtingus. Jo. Bet kitokioj formai, ne tokie pamokymai, kaip sakyt, ir ten kaip ko nors pasiekti, ar kaip kažką padaryti, ar kaip reaguoti, ar apie įpročius, ar ten dar kažkaip apie scenarijus. Jo, čia per romanai pinta viskas ir kažkaip tada
smagiai susiskaito. Tai, žodžiu, mėgstu visokias knygas, mėgstu ir mokslinius straipsniukus paskaityti darbo temom, ta prasme, tai aš laikau, kad čia tokia kaip ir natūrali mūsų dalis tobulėti. Taip, ir reikia domėtis, kas vyksta tam pasaulyje, nes gali labai smarkiai užstrikti. Ir tarkim, aš pati esu tas apamai baigusi ekonomiką ir kaip prisimenu tas studijas ir ką tada skaitėm ir kaip dabar jau viskas vėl pasikeitė. Nu, tai ta ekonomika, kas, nu, tai jeigu tu nesidomėsi, kas vyksta ir kaip... Vietoj tai nestovi, taip, žinai, kaip vanduo. Taip. Šiaip kaip paminėjai knygas ir psichologinės, vat norėjau tavęs paklausti, ar tau nebuvo taip su jom kaip man, kad buvo vieną laiką, kad labai daug skaičiau tų visokių psichologinių self-help knygų ir po to tiek persiskaičiau, kad nuo jų man buvo tiesiog jau blogai ir supratau, kad ko gero vis tiek už tas visas knygas geriausiai atsakymą, kaip gyventi, žinau aš pati. Nes tai yra labai toks neindividualus požiūris, supranti, tave. Nebuvo tavo tokio dalyko su tom knygom? Gal taip nepajutau, bet va tas, kad toks truputėlį persiverčiu ir pradėjau ir tų romanų įsileisti savo knygų lentynėlę, man atrodo, ir rodo tai, kad ieškai kažko dar kitaip ir giliau ir gal ir lengviau ir truputėlį kitaip perleisti per savo prizmę. Tai man atrodo, kad pas visus ateina tas, bet tam, kad tu save prisotintum, tai reikia paskaityti, nes tik tada atsiveria akis ir tada tik gali geriau suvokti ir save, ir aplinką, ir kitus kažkaip. Tai man atrodo, kad čia natūralu. Faktas, paskatinam žmonės dar kartelį skaityti, ar ne, kur jau 100 metų viskas kaip ir aišku. Jeva, tau dabar yra 32 berods, ar ne, taip, metai? Taip, žinai, pasakysiu, kaip atrodo iš šonu. Moteris, kuri turi stabilią, tvirtą karjerą, atradusi save darbe, tvirtą šeimą, puikius santykius, manau, kad ir asmeninis gyvenimas tavo žydė. Kaip tu pati jautiesi? Ar šis gyvenimo etapas yra tai, apie ką ir svajoji, ko ir norėjai, ar vis tiek mintise gal turi kažkokią dabar svajonę ir tikslą, kuris, nu, vat, daužo tavo smegenis ir sako, Jeva, dar turi, vat, tai padaryti? Oi, čia labai sudėtingas klausimas, iš tikrųjų, jūs te palietėte labai jautrią vietą. Gal apie net ne viską galiu pasidalinti, nes kai kurie dalykai per daug asmeniniai yra, bet jeigu taip trumpai, ar aš tikėjausi, kad ne taip gerai jausiuosi Seime, kaip dabar jaučiuosi, nesitikėjau. Kažkaip galvojau, kad daugiau tokių racionalių idėjų ir daugiau diskusijos čia bus. Kadangi jos yra mažiau, nu man vis dar reikia laiko susitvarkyti su tuo viduje, kad ne viskas, net ir pačios geriausios idėjos bus realizuotos ir rezultatai bus pasiekti. Nes tokios racionalios diskusijos trūksta. Nu tai vat, pavyzdžiui, iš karjeros pusės aš dar svarstau, ar aš nors ir matyčiau, ką reikėtų padaryti, ar aš dar aukosiu, gal taip sakyt, reikėtų toliau savo, na, jaunystės metus tam, kur nežinau, ar man pavyks pasiekti rezultatų. Tai va čia vienas tokių jautresnių dalykų. Kitas jautrus klausimas, kuris buvo plačiai aptartas Lietuvoje, tai yra mūsų namai. Tai va, turėjom vienokį įsivaizdavimą, kaip greitai pavyks pasikeisti namus. Dabar ne taip greit pavyksta. Nu tai yra dar tų planų, žodžių, ką norim įgyvendinti ir ką reikia padaryti. Ir viską po truputėlį darom. Bet ne viskas taip gal sklandžiai, kaip norėtųsi. Tai žodžiu, yra tikrai noru. Aš dar save, pavyzdžiui, matau ir ateity noriu kažkaip grįžti gal į miesto tarybą ir padirbėti mieste. Nes ten tie rezultatai greičiau matosi. Tai vat yra dar tokių minčių. Dar kas man labai įdomu, aš tokią temą esu pasirinkus tyrimo ir nežinau, gal taip rašau, taip per drąsų sakyt, bet krapštau disertaciją, nes nu, vat noriu mokslo pasaulį labiau patyrinėti, nes yra temų, kurios, man atrodo, yra labai apleistos ir neištyrinėtos ir kažkaip jų niekas nesima, tai vat save tokiu būdu realizuoju ir norėčiau į tą pasaulį įnerti giliau. Tai galbūt po šios kadencijos, galbūt kažkada vėliau, bet žodžiu, yra sričių, kur dar jaučiu, kad norėčiau leisti rankas ir pasižiūrėti. Patyrinėti, ar ne?
Nu, atrodo, kad planų labai daug turėtum ir, pavyzdžiui, dėl namų aš net nebejoju, kad tikrai tie namai bus ir visa šeima laimingai gyvens. Bet, pavyzdžiui, kalbant apie tavo darbą ir politiką, tai aš dabar nebesu tikra, ar mes tave išvysim kituose rinkimuose. Tai, kaip suprantu, tas klausimas kabo tikrai ant plauko ir pačiai yra jautru, nes ko gero vis tiek tai yra tavo profesija ir kaip nusviruoji, man atrodo, ar ne šiuo metu? Taip, labai aiškiai priklauso politikoje ir nuo tų aplinkybių. Negali spręsti, vat, pavyzdžiui, kaip bus dar po 2 metų. Bet kas dabar, pavyzdžiui, man tas abejonės labiausiai sukelia, tai kad net kai tu siūli, nu, tikrai mokslų pagrįstas, ekspertų rekomenduotas idėjas ir jas praktiškai nusumala su miltais ir net visiškai, ne tai kad neatsižvelgia, net nediskutuoja su tavim apie tai, tada galvoju, kokia prasmė. Gal geriau tada būti kokiu nors nu, instituto, tarkim, analitikų ar ekspertų, tai labiau tavęs klausys, negu būti oponentu, nes šiuo metu mes, tarkim, esame opozicijoje ir kažką bandyti pasiūlyti, nes tave tiesiog laiko oponentu ir net neįsiklauso, ką tu sakai. Tai yra lyg vienas pats su savo idėja, tu esi niekas, ar ne? Vis tiek mes politikoje kalbam apie daugumą, ne? Taip. Sprendimų prieimimas yra dauguma, o taip. Kaip kitaip. Ir čia, kas, pavyzdžiui, man dar labai nepatinka, tai ta dalis nelabai gal matosi, bet yra netgi sprendimų, kurie ne visai teisiškai daromi. Nu, ta prasme, apie tai dar irgi kažkaip mažai diskutuojama, bet, pavyzdžiui, nesilaikant to paties Seimo statuto, kas irgi yra iš principo įstatymas, ir tas priverčia abejoti, ar tu teisingai pasirinkai, kad dabar savo nu, viena, man, pavyzdžiui, atrodo, kad mūsų laikas vienas gražiausias. Gražiausio tapo, ar jau ko? Čia moraliniai klausimai taip. Tokie, žinok, prasideda labai stiprus viduje. Taip, tai vat aš dabar su tuo susiduriu ir bandau tas kažkaip emocijas susidėlioti stalčiukus, ar tikrai čia yra ta vieta, kur aš noriu daugiausiai savo laiko ir energijos investuoti, nes rezultato ateina pakankamai mažai iš to. Labai taip, labai liet. Jeva, kaip tu galvoji, yra tikėtina ateity, kas turėtų nutikti, kad mūsų Seimas pasikeistų, ar turi visi seni politikai išeiti, nežinau, pensiją ir ateiti absoliučiai nauji žmonės, ar įmanoma tarp dabartinių kažkaip susitarti? Noriu tikėti ir kažkaip tikiu, kad įmanoma, bet viskas žiauriai priklauso nuo žmonių. Nu, tiesiog, kaip tie žmonės, ypatingai lyderiai, užduoda kokį toną. Jeigu mes užduodam tokį žeminantį, arba ten nepagarbų ar organtišką toną, nu, tai tada to susikalbėjimo natūralu, kad jo nebus labai daug. Ir aš nenoriu leistis į kažkokias tai vat, konkrečias ten ar pavardės, ar ten partijas ir panašiai, nes visose partijose yra ir labai nuostabių žmonių, ir labai tokių, su kuriais galbūt nesirinktum dirbti. Bet kažkaip tikiu, kad kaip ir visuomenė tobulėja, taip, Seimas gal taip, kažkaip, ir Seimas va, truputėlį keičiasi, tobulėja ir aš kažkaip nu, noriu tikėti, kad ta šviesa, aušra kažkur čia yra šalia, bet dabar dar to labai trūksta ir aš labai to pasigendusime. Žinai, kas labai gaila, kad tiesiog, kad kai klausosi jauni žmonės, tarkim, ar mūsų, ar klausosi, tarkim, kitų politikų, bekalbančių apie Seimo darbą, kad jie, ko gero, nenori eiti, nenori bandyti, nes kas iš to, kad tu turi idėjų, tu ateini, bet tavo idėjas nusluoja tiesiog. Mm-hmm. Niekam neįdomu, ar tu gali pagrįsti mokslų, gali pagrįsti ekspertų nuomonę, nu bet tai kas iš to? Tavo idėja tai yra tai idėja, bet turi pabalsuoti kažkas už tavo idėją, nepriimti. Taip. O tas etapas, tas procesas yra beprotiškai ilgas, gi nėra taip, kad tu ateini į posėdžių salę, ar ne, ir turi puikiai idėją ir sako, nu gerai, Jeva, labai faina, dabar pabalsuosi. Srovės, gi visur ten srovės. Tai ir srovės, ir procedūros, pakankamai vis tiek jos ir laikų reglamentuotos, ir visokie svarstymai keliais etapais vyksta, tai už įstatymą iš vis balsuojama mažiausiai 3 kartus, tarsi yra pateikimas, svarstymas ir priėmimas, o dar pataisų įvairių svarstymai komitetuose, keliuose ir panašiai, žodžiu, šiaip ilgas procesas. Tai yra šita dalis, nu, kur tikrai reikia įsivertinti, kad tai užtrunka daug laiko, o aš, pavyzdžiui, esu tokia rezultato žmogus ir man norisi to greičio, norisi tokio, bet paimam, padarom, sutvarkom, susišnekam ir važiuojam toliau. Ir nu, kai turi vieną įsivaizdavimą, gauni kitą, nu, tai natūralu, kad šiokios tokios neurozės prasideda galvoje. Tai aš su tuo susiduriu ir aš matau, kad kiti kolegos yra galbūt su tuo susidariantis, bet atsparesni,
negu aš ir aš nebėjau to pripažinti, nu, gal ir daugiau patirties turi ir gyvenimiškos patirties. O gal paleiti tiesiog, kad žino, kaip yra tam Seime, žino, kad viskas vyksta labai lėtai ir tiesiog, ai, turiu darbą, gal nuolgą. Gal ir taip, gal ir tokio požiūrė, bet ir yra tikrai nuostabių ir entuziastų, kurie tikrai pasišventė ir atrodo, kad serga už tas savo idėjas, bet jiems kažkaip lengviau pavyksta susitvarkyti. Tai manau, kad labai labai priklauso nuo žmogaus ir va čia, kai tu arba galvoji, kad ateisi į politiką arba nori išbandyti, reikia labai pasverti, koks tu tipas žmogaus esi. Ir nors, pavyzdžiui, aš galvoju, kad nu, aš tikrai, nu, nežinau, gal ir gimiau politikai, gal taip susidėliojo man viskas ir aš tikrai noriu, bet dabar galvoju, kad gal mano vieta yra ir politikoje, bet truputėlį gal kitam lygmenį, va taip va. Taip, aš ne, nesakau ne, bet tokių pasvarstymų jų yra ir irgi labai priklauso nuo pozicijos. Pavyzdžiui, jeigu matai, kad tu gali galbūt būti valdančioje daugumoje, ar ne, ir tuos procesus greičiau kažkaip pajudinti, tai irgi motyvuoja. Nu ir tada užsikuria tas visas mechanizmas, kur sakiau apie adrenaliną, apie dopaminą, ir irgi tas suteikia energijos judėti tolyn. Tai sakau, čia yra, yra tų klausimų, kurios aš su kuriais va dabar irgi daug savyje diskutuoju. Žinai, labai gerai pastebėjai, kad valdančioje, tarkim, būti daugumoje yra viena, bet jeigu esi pozicijoje, tai ko gero yra visai kas kita. Ir dabar kaip tik tavo pirma kadencija, tai žinai, vat įdomu, kaip būtų, jeigu, tarkim, kitą kadenciją kandidatuotum. Bet bus, kaip bus, vis tiek aš tau linkiu didžiausios sėkmės, nes man labai patiko, kaip Maldikienė, sako, apie tave kalbėjo, kad nu va, sako, jau Ieva, man tai patinka, matau, kad ateina į balsavimo salę ir žino, apie ką eina kalba, žinai, statymo projektus. Ir dar kaip tik prieš podcast ir sesį minėjau, kad būtent tave kalbinsiu ir mano sesė yra lietuvių kalbos mokytoja, dirba privačioje mokykloje ir rašo dabar magistro darbą ir ko gero irgi tenka pastebėti komiteto darbą švietimo ir mokslo, žinai, ir sako, jo, sako, Ieva yra ta šaunuolė, kur sako, nuolat kažką pušina, nuolat daro ir galvoja, va, tokių žmonių reikia ir iš tikrųjų netgi liūdna girdėti, kad taip atsiliepė apie tą vidų, bet esu labai dėkinga, kad atvirai apie tai kalbi. Ir, nu, tiesiog noris palinkėti mums visiems, ko gero vilties, tikėjimo, kad viskas ten, žinai, keisis. Ir pabaigai, Ievai, noriu užduoti tokius labai paprastus, lengvus klausimus, gali atsakyti po vieną žodį, gali sakiniu, kaip tau patogiau, gerai? Gerai. Toks, nusiresetint. Tai mėgstamiausias stalo žaidimas. Jėzus Marija, kaip jis vadinasi? O, tai geras klausimas. Tikrai pamiršau pavadinimą. Ką ten reikia daryti? Tu papasakosiu, žodžiu, yra kortelės ir dėdi, turi trumpai apibūdinti, bet taip, kad ir kažkas suprastų, ir daug kas nesuprastų. Ir palaukia, ką čia kalbai? Apie kortelės. Kortelės. Su fantastika. Situaciją reikia, ne? Apibūdinti situaciją. Kortelę reikia apibūdinti ir tas žaidėjas, kuris atspėja, tai tas gauna taškus ir tas, kuris pasako, tas gauna taškus. Palauk, taigi tas, kaip tas žaidimas? Taip. Taigi tas populiariausias praktiškai. Taip, labai populiarus. Taigi, palauk, ne Uno, o ta... taip, taigi operatorių padėti. Jė, taigi tas, kur reik žodį atspėti, pavyzdžiui, vat batas, ar ne, ir ten aš tarkim... Taip. Taip, žodžiai. Visi žino. Visi žino tą žaidimą. Jo, po to komentars, jeigu ką parašysim. Jeigu prisiminsi, pasaky gerai. Gerai. Gerai, laukiamiausia tavo dienos dalis. Šiaip aš labai mėgstu rytą. Meditacija. Nu taip, tai tas laikas savo. Bet labai laukiu, pavyzdžiui, iš sekmadienio šokių. Nes sekmadienio šokius. Tai nežinau. Šokius? Kokius? Solo latino. Ko tu nedarai? Oi, daug ko labai nedarau, bet čia, pažiūrėjau, labai laukiamas savaitės įvykis, tarsi aš tiesiog net, nežinau, spirgu. Bet tai Simona reikėjo griebti po rankį ir eit kartu į tą latino. Labai kviečiu. Nenori. Tai. Linkėjimai Simonai. Penktadienio vakaras, namie ar mieste su draugais? Namie su vaikais, penktadienio filmukas vaikam ir koks penktadienio filmas tėvams, žodžiu. Fantastika. Jaukiai labai. Namai. Absurdiškiausias apie save girdėtas pletkas. Kad kažkuris mano vaikas yra nuo Viktoro. Atleisk, bet...
kad Viktoras turėtų dar vieną vaiką, tai aš tuo galėčiau patikėti, bet kad tavo vaikas ir jo, va čia tai absurdas. Okei, okay, sunkiausia politiko darbo dalis? Įtikinėjimas. Įprotis, kuriuo tu didžiuojasi? Disciplina. Daina, kurią ką tik prisiminėjai? Nežinau, dabar skamba tavo juokas, galvoj. Ir vakar dukters pasirodyme buvo apie lasdelės kažkokias medinės žodžių. Ne Baby Shark? Ne. Bet jie laikai. Neprisimet dabar. Viskas tvarko. Būtinis darbas, kuris tau patinka, jeigu skritai dar būtinka. Gaminti man patinka. Patinka, ne? Taip. Jeigu galėtum vaikams duoti tik vieną patarimą, kas tai būtų? Būti savimi. Klausyti širdies. Nuostabu. Kas greičiausiai pakelia nuotaiką? Greičiausiai tai pakelia skani kava ir šokoladas. Čia taip jau greičiausiai. Taip. Bet, nu kas labiausiai padeda nuotaikai, tai miškas. Nu, pasivaikščiamas tiesiog, tai elementarus. Dievinu būti miške. Nebūtinai net vaikščioti, galiu gulėti veidų samonas ir man labai gerai. Neraliai. Kaip manai, kaip tave apibūdintų draugai ir kolegos? Manau, kad panašiai apibūdintų. Aš kažkada turėjau pravardę iš Simono geriausio draugo, kuri buvo babytė. Nu, tai tokia, tipo, kur atsakinga, kur viską reikia suplanuoti, kur patarimus padalins, jeigu reikia kažką ir padarysi. Tai aš manau, kad tiesiog taip ir apibūdintų, kad tarpšti, disciplinuota, draugiška. Šaunuolė. Ir paskutinis dalykas, tai Jeva, ko palinkėtum savo? Atrasti savo tą tikrą kelią, nes nors ir atrodo, kad aš esu kaip ir einu savo tuo keliu ir einu nuosekliai politikoje, ar ne, bet pradėjau pasiruos kelis metus abejoti, ar aš tikrai toj vietoje esu, kad politika man patinka, tai tikrai, bet ar aš iš tikrųjų turiu būti va, tą aktorę ant scenos, ar aš tikrųjų ten, kur esu dabar, tai va, norisi labiau išsigryninti. Nes pabandžiau jau pabūti versle, norėjau išbandyti save, supratau, kad nu, aš pasistengsiu ne tik, kad uždirbti žmogus, bet jam, nežinau, kaip primokėti, gal tai sakyti, arba duoti daugiau paslaugų, kad nu, jisai būtų tik laimingas, aprūpintas ir taip toliau, sukurti daugiau vertės, gal taip reikėtų pasakyti. Tai supratau, kad aš ne verslininkė visiškai, man labai svarbu socialiniai dalykai, tai vat kur tiksliai yra mano vieta, tai aš savo linkiu išsigryninti. Super, Jeva, aš linkiu tau ramybės tame kelyje, nežinau, kad daugelis žmonių susiduria su tuo, kad vieni etapai baigėsi, kiti turi prasidėti ir tam vat viduriukė kažkaip reikia išbūti. Tai galbūt tikrai padeda ir meditacijos tame, ir tikėjimas savimi, ir tiesiog gyvenimas matyti, ar ne? Taip. Ir artimieji. Tai labai ačiū, kad atėjai. Man iš tikrųjų ir garbė ir malonumas, kad tu atvykai į mano namus ir ką, ir tikiuos, kad pasimatysim kitose kartose. Aš labai ačiū, kad tu neužklevai man etiketės. Kaip pašnekovės, kurios neverta kalbinti, aš esu tikrai tau dėkinga ir už tokį šiltą, malonų pokalbį labai gerai praleidau laiką. Ačiū labai tau. Dar 5 duočiau. Super.